Įsirengiant namus reikia priimti daug svarbių sprendimų dėl sienų, grindų apdailos, spalvų interjere, baldų dizaino. Kartais naujakuriai pritrūksta ne tik kūrybinių idėjų, bet ir žinių reikalingų namų įsirengimui. Tačiau, kaip sako interjero dizainerė Jūratė Stasiūnaitė, jų pasisemti visuomet galima, analizuojant kitus interjerus. Ji keturių sienų komandą ir laidos žiūrovus kviečia pasižvalgyti po jos įrengtą butą Vilniuje ir pasakoja, kokius įrengimo sprendimus čia teko priimti. Butas, kuriame lankomės, yra Vilniuje, Baltupių mikrorajone. Tai 46 kvadratinių metrų gana erdvus dviejų kambarių būstas, skirtas nuomai. Interjero dizainerė Jūratė Stasiūnaitė pasakoja, kad jo įrengimas truko tik apie 4 mėnesius. Planus pačios patį projektą pradėjau daryti spalio mėnesį. Prieš metus čia, taip? Taip, prieš metus. Tai projektavom su klientais kažkur apie 2 mėnesius, derinom visas patį vizualizacijas, planus, elektrą ir visą kitą, o pats darbas prasidėjo kažkur tais. Darbuotojai jau pradėjo dirbti, meistrai tai nuo lapkričio kažkur vidurio. Tai kiek laiko jau meistrai, per kiek laiko meistrai padarė šitą butą? Nu tai nuo lapkričio mėnesio iki kažkur gal kovo, o po to dar baldus tai reikėjo atvežti. Dar baldų laukia taip, tada. Na, laukiam tai baldų. Greitai, per pusmetį, ar ne? Taip, ganėtinai greitai. Pagal dabartinius tempus tai yra tikrai labai greitai. Ar nesusidūrėt su iššūkiais, su kuriais dabar susidūrė dabartinio nauja, kurie medžiagų trūkumas nesulaukia, vėlavimai, darbininkai, sako, reikės laukti pusę metų, kad darbus atliktų, tokių dalykų nebuvo, kaip suprantu, ne? Nebuvo, viskas vyko labai sklandžiai, kažkaip labai ir su meistrais pasisekė, nes dirbo keli meistrai ir viską labai sklandžiai padarė ir viskas vyko sklandžiai. Sakėte, kad patį projektą derinote apie 2 mėnesius. Tai vidutiniškai tai yra greitai ar ilgai? Na, kad tiesiog noriu išsiaiškinti, ar labai žingeidus, labai įgeidus buvo klientai jūsų šito buto savininkai. Ne, pakankamai normaliai. Dažniausiai tas pats procesas ir užtrunka kažkur apie 2 mėnesius. Apie mėnesį užtrunka vizualizacijos, ta pati idėja, visas interjero aptarimas, zonavimas, galvojimas baldų ir visų kitų detalių, o po to jau tie techniniai planai, kurie irgi kažkur apie mėnesį. Tai elektra, apšvietimas, lubų planai, grindų planai, plintusai ir visa kita. Pašnekovės teigimu, butas suplanuotas taip, kad jame galėtų gyventi vienas asmuo arba pora. Kadangi butas skirtas nuomai, nėra žinomi būsimų gyventojų poreikiai. Dėl to interjeras kuriamas universalus, su galimybe prireikus šį bei tą pakeisti. Miegamasis, svetainė sujungtas su darbo ir valgymo zona, vonios kambarys ir gan erdvus prieškambarys. Gan tikrai erdvus prieškambarys. Ir sakykit, minėjote, kad projektavote viską pati, tai kaip suprantu, į šitą butą jūs atėjote dar visiškai dalinės apdailos procese, ar ne? Taip. Turėjote galimybę viską nuo nulio suplanuoti. Taip, iš tikrųjų nebuvo visiškai nieko. Buvo keli rozečių, rozetės, kai kurios buvo išvestos keli laidai, bet mes jas vis tiek po to galutiniame variante keitėme, dėl to, kad norėjom truputį kitokio interjero ir tos pačios idėjos kitokios, negu buvo suplanuota statytojų. Tai ar tai buvo vienintelis dalykas, kurį keitėt, kas buvo suplanuota statytojų? Ar dar galbūt kažkokias pertvaras keitėt? Ne, pertvarų nekeitėme, nes norėjom iš tikrųjų, kadangi butas skirtas yra nuomai, tai mes norėjom to minimaliausiais keitimais apsiriboti. Tai buvo tik tiesiog pagal projektą buvo virtuvė šiek tiek didesnė padarėme, negu buvo suplanuota. Tada. Ir tiek. Mhm. Iš tikrųjų, tų didesnių kažkokių labai keitimų nebuvo. Apšvietimą truputį keitėme, bet. Kadangi jau paminėjote apšvietimą, tai pereikim tada prie apdailos.
kokį lubų grindų sprendimą pasirinkot, sienos matau dažytos, ar ne, tapetų nesirinkot? Ne, tapetų nesirinkome, visas sienas dažinime baltai, kadangi būtas yra pakankamai nedidelis, tai norėjusi išlaikyti tą erdvės pojūtį. Naudojame įtempiamas lubas, nes irgi tas toks truputį pigesnis sprendimas yra negu gipskartonis. Teko atsisakyti, iš tikrųjų klientai pageidavo prieš tai daryti užuolaidas tai niša užuolaidas. Taip, norėjo nišos užuolaidam ir norėjo kitų truputėlį nišų, bet pasirinkom tą pigesnį sprendimą už lubų, todėl nišų nesigavo. Ir grindys laminatas. Grindys taip, laminatas, nes irgi, kaip minėjau, būtas yra skirtas nuomai, dėl to laminatas, manau, nuomai yra praktiškiausias sprendimas, nes ant grindijos šitų turi būti labai atsargus, kad o nuomininkai ne visada būna labai atsargus. Taip, ir apšvietimą matau, ganėtinai iš tikrųjų nemažai apšvietimo sprendimų. Ar klientai mėgsta šviesą? Taip, klientai pageidavo šviesaus buto, tai virtuvėje standartiškai darėm ledinį apšvietimą po viršutėmis spintelėmis, tada keli taškai išvesti, kad būtų apšviesta gaminimo zona. O šitas sprendimas, tai čia klientų pageidavimas, šie trys šviestuvai tam, kad klientai nenorėjo apsiriboti ties viena stalo vieta, tai kad būtų galima... Būtų galimybė pakeisti stalo vietą. Taip, būtų galima pakeisti stalo vietą, taip pat šis stalas įsitraukęs, jį gali pasidaryti didesnis. Tai vat dėl to buvo pasirinkti šie trys šviestuvai ir jie buvo derinti prie svetainės zonas šviestuvą. Taip, tikrai atsikartoja, žodžiu, stilistika, ar ne? Šios spalvos išties yra šio buto vizitinė kortelė. Toks spalvų pasirinkimas ilga amžiškesnis negu renkantis spalvas, kurios madingos tik tam tikrą laikotarpį. Be to, neutralias spalvas yra kur kas paprasčiau derinti su įvairiais baldais. Taigi, atėjus laikui atsinaujinti, tai padaryti bus lengviau ir reikalaus mažiau išlaidų. Kad bendras interjero vaizdas neatrodytų nykus ir nuobodus, interjere panaudoti tamsiai mėlyni aksesuarai. Jie suteikia interjerų gyvumo. Šie aksesuarai gali būti lengvai keičiami į kitos spalvos priklausomai nuo kiekvieno žmogaus poreikių. Viena šviesiausių zonų bute yra virtuvės zona. Čia interjero dizainerės teigimu virtuvės spintelėms naudotos MDF plokštės, darbastalis, medžio struktūros. Tiesiog paprasti sprendimai tam, kad būtų sukurtas šiltų spalvų interjeras. Jaukumas, ar ne? Taip. Stalviršis buvo derintas prie grindų. Dar yra galimybė pratesti turbūt, ar ne? Taip, galėčiau gal net pademonstruoti, kaip tai galima padaryti būtų viduje, nes kadangi klientai pageidavo darbo vietos, šiuo metu tai ganėtinai aktualu, nes dauguma žmonių dirba iš namų, tai stalviršis prasitėsė ir ant jo yra galima padaryti rašomą į stalą. Ir atsilenkė jisai. Ir dar matau, kad labai daug iš tikrųjų erdvių, labai daug spintelių, ar ne, įvairiam pasidėjimui daiktų. Čia turbūt irgi vėlgi toksai poreikis išskirtinai, kadangi būtas yra skirtas nuomai, turbūt norėta suteikti nuomininkui galimybę susitėti daiktam, ar ne, nes tikrai nemažai spintelių. Ir turim koridoriui pakankamai erdvę ir didelę prieškambario spintą, kas yra šiaip nedažnas dalykas, žmonės kai kuriais atvejais pataupo šiek tiek šitoje vietoje. Kaip suprantu, žmonės pageidavo šiek tiek daugiau tokių pasidėjimo vietų, ar ne? Taip, iš tikrųjų jie pageidavo dėl to, kad galbūt yra ateityje planuojama galbūt vaikams arba dar kažkam perduoti šį būtą. Tai jie vis tiek įsirenginėjo nors ir nuomai šiuo metu, bet įsirenginėjo ganėtinai kokybiškai ir tų vietų įrengėm daug, nes jeigu gyventų šeima, vis tiek dviejų kambarių butas yra, tai gali gyventi ir ne vienas žmogus. Tai kad užtektų tos vietos ir užtektų pasidėjimui vietos.
Taip, tai taip pat turim dar atskirą spintelę, kuri yra viena skirta tik buitiniai technikai. Buitiniai technikai tai yra siurbliui arba ten visokiam plovikliam, dar ten balikliam ir visiems kitiem dalykams. Tai yra labai patogu iš tikrųjų. Taip, ir pereikime tuomet prie jau tokios poilsio svetainės zonos, ar ne, vėlgi matom baltą spalvą. Ir dar kas yra labai įdomu, tai mėlyni akcentai. Taip, taip. Kadangi butas toks visiškai yra šviesus, tai nesinorėjo, kad jis toks būtų visiškai labai kreminis, tai galvojom įvesti šiek tiek daugiau spalvų, tai pasirinkom mėlyną spalvą, aukso spalvą, kaip matote, varijuoja ir kreminė, ir balta. O mėlyna yra tokia akcentinė daugiau spalva. Suderinta viskas tikrai gražiai. Dar sakei, kad kalbant apie tą baltą spalvą, ar ne? Na, yra toksai žmonių nuomonė, tokia, sakykime, nežinau, mitas ar ne mitas, šiuo turbūt jūs jau atsakysite, kad, na, iš tikrųjų nėra labai praktiška balta spalva, kad ir, pavyzdžiui, na, spintelės ar ne, štai irgi TV komoda balta, kad tepasi greitai, ypač būtų į nuomai. Ar tai yra tiesa, ar jeigu taip, tai, sakykime, kaip būtų galima prižiūrėti tokius baldus, ar ne, kad, na, jie teptųsi kuo mažiau? Nepasakyčiau, kad balta spalva yra ta tokia labai tepli spalva. Nu, aišku, jeigu ten kažkas įsipila ar dar kažką, tai nereikia ten palikti ilgam laikui, kad įsigertų į vidų. Bet šiaip tai ant baltos spalvos kaip tik, vat, ypatingai jeigu tokie vat, blizgus paviršiai, tai ir visokie brėžimai ir visa kita, jie truputį mažiau matosi, negu, pavyzdžiui, ant tamsesnės, tarkim, ten tamsiai pilkos būna, arba ant juodos spalvos ypatingai matosi. Ir tos pačios kalkės, jeigu ten voniai naudojant ar dar kažkur, o ant baltos spalvos nelabai. Dar ypatingai, jeigu yra blizgus paviršius, tai nepasakyčiau, kad jinai labai tepli spalva. Ir grįžtant dar tada prie to paties įrengimo, sakykit, kiek sprendimų, kiek baldų šitame bute yra pagal užsakymą individualiai, sakykime, gamintų kurtų ir kiek yra tų iš masinės prekybos ar ne gamybos, ar balansą kažkokį rinkotės, ar daugiau eita tos masinės gamybos keliu, kadangi butas yra nuomai skirtas? Ne, buvo rinktas balansas dėl to, kad klientai norėjo išlaikyti ir kokybę, bet ir tuo pačiu ir per daug neišlaidauti, nes kadangi nuomai buvo skirtas butas, tai tokie baldai, kaip pavyzdžiui, virtuvės komplektas, visos spintos tiek miegamajame, tiek koridoriuje yra gamintos pagal užsakymą. Nu, kad ir matmenys atitiktų ir, nu, ir tas kokybės norėjosi, nes vis tiek šitie baldai, nu, jie ilgiau išliks taip ir dažniausiai naudojami, o visi kiti, tai kaip stalas, valgomojo kėdės, sofa, ši komoda, staliukai, visi kiti yra pirkti parduotuvėse. Mhm, iš tikrųjų tikrai labai skirtinio dizaino, netgi sakyčiau, dar tokį ir surasti reikia paieškoti, turbūt, taip, ar ne? Tai irgi buvo derinta auksinės detalės prie visų kitų detalių auksinių čia esančių. Taip, tai apšnekėjom tą tokią pagrindinę erdvę, ar ne reprezentatyvę erdvę, kurią tu iš karto pamatai atėjęs. Miegamajam, ar turim kažką išskirtinio? Kokie ten baldai yra miegamajame? Tai irgi yra ganėtinai erdvė spinta, kur yra ir stalčiai susidėti ten apatiniam trikotažui, visiems kitiem daiktam, pasikabinti drabužius, tada nieko ypatingo, lova ir spintelės iš šono. Spintelės. Norėjo klientai spintelių, ar ne? Nes kai kurie būna nesirenka spintelių šalia lovos. Taip, pageidavo klientai spintelių dėl patogumo, dėl estetikos, dėl grožio. Ir vonioje turime dušo kabiną, mačiau, ar ne? Taip. Buvo rinktasi dušo kabina, ne vonia. Taip, pageidavau irgi dušo kabinos, tiesiog taupėm šiek tiek vietą, šiaip buvo galima ir vonę daryti, bet galbūt nuomai toks praktiškesnis irgi sprendimas buvo dušo kabina. Na ir tokie dabar apibendrinantys klausimai, šiek tiek apšnekėjom tą bendrą spalvų gamą, bet vis dėlto dar yra įdomu apibendrinant, tai
kokios spalvos vyrauja visame šiame bute, ar ne? Ir miegamajame, ir vonios zonoje, ir virtuvės, ir svetainės. Kokias, sakykime, tokias kelias, jeigu reikėtų išskirti 2-3 vyruojančias spalvas, kokias jūs išskirtumėt? Tai visos spalvos yra ganėtinai šiltos, pats interjeras yra labai šiltas ir vyruojančios spalvos, tai svetainėje būtų galbūt mėlyna spalva ir kreminė spalva, o balta, aišku, spalva visame interjere, vonioje lygiai taip pat kreminiai atspalviai ir miegamajame irgi kreminiai. Šilta žemės taip, tokia rusva taip, spalva, taip. Ar ne? Ir jeigu reikėtų taip, sakykime, pagal tas madas ir tendencijas įvardinti, tai ar šitą sezoną būtent šios spalvos yra tos madingos, ar, sakykime, daugiau iš tos būtas yra kurtas ne pagal tai, kas yra madingo, pagal tai, ko norėjo patys klientai, kokios spalvos yra jų mėgstamiausios galbūt, ar ne? Ne, nepasakyčiau, kad šiam sezonė yra madingos spalvos, dabar yra madingo mėtinė daugiau spalva, tai tie žalumai, taip, truputį kitokios spalvos, čia daugiau rinktasi tas klasikinis variantas, šiltesnis tiesiog, kad jisai patiktų visiems, nes kaip ir minėjau, būtų skirtas nuomai, taip, kaip kad būtų universalus, kad patiktų visiems, nesivaikiant jokių madų spalvų tendencijų. Prisiminus viso šio būto įrengimo procesą, kokį galėtumėt duoti pagrindinį galbūt patarimą naujakuriams, kurie dabar planuoja savo namus, ar ne, vėlgi susiduria turbūt su tais pačiais rūpesčiais, su kuriais susidūrė ir jūsų klientai, ar ne, besirinkdami įvairius sprendimus ir panašiai. Kokį patarimą jūs dabar galėtumėt duoti, kad darbas vyktų sklandžiau, paprasčiau galbūt, ar ne, kaip jiems geriau apsispręsti, ką jiems labiausiai reikėtų atkreipti dėmesį, ar vėlgi tas tendencijas ir į madas, ar į tai, ko reikia jiems patiems, kokie yra jų poreikiai, sakykime, toks, vat, trupučiuką nukreipkim juos į tą teisingą kelią, ar ne, jeigu jie dabar yra toj kryžkeliai. Aš tai manau, kad apskritai įsikuriant savo interjerą reikėtų žiūrėti ten tų visų tendencijų, nes jos vis tiek metams bėgant keičiantis, reikia tiesiog žiūrėti, kas patinka pačiam klientui, nes jisai gyvens tuose namuose ir kad jam būtų mėly tie namai, kad jis norėtų, kad jis jaustųsi gerai tuose namuose. Ir manau, į tai reikėtų atsižvelgti tiesiog, kad pačiam žmogui atsižvelgti jo pačius įpročius, ką jisai mėgsta veikti, kokia yra jo rutina. Kasdienybė, kokia yra rutina ir pagal tai kurti tą interjerą. Ir pagal spalvas tas irgi, kokias jam patinka. Taip, nes jeigu šį sezoną madinga žalia, o žmogui baisi nepatinga žalia. Tikrai netinkamas sprendimas. Taigi interjero dizainerė akcentuoja namus planuoti pagal savo poreikius, nesivaikyti madų ir tendencijų. Taip pat jos teigimu vertėtų pagalvoti, kam norėtųsi netaupyti. Pavyzdžiui, virtuvės baldams, spintoms ar kitiems didesniems, tikėtina ilgiau naudojamiems baldams. O tiems, kuriuos po kurio laiko gali kilti noras pakeisti, galima ir pataupyti. Pavyzdžiui, sofos ar staliukai, dekoro elementai, kuriuos atnaujinus būstas gali pasikeisti neatpažįstamai. Šiandien laidoje 4 sienos patarimų apie namų įsirengimą tiek. Susitiksime lygiai po savaitės.